penkiolika, gal 20 svarbiam greitų metimų ir jam pradėjo kristi. Aišku, neturėjau galimybės patirkėlių, nes išnaudėjau visas ir kad ramint žaidėjus, bet šiaip buvo kažkur tai pauzų, buvo galima pasakyti, ką daryti jam, kaip išėti prieš presingą, bet vis tiek kvailas kvailas visą laiką gali daryti tokio rungtynių galvą. Kas turėjo daugiausiai įtakos su tom jūsų minėtom klaidom? Varžovų presingas ar žaidėjai jūsų nepasakyti? Presingas viskas turėjo įtakos, nes mes žinojom įsidėstymą, žinojom, kur perdavimą padaug, bet jeigu duoda iš užžiūrį perdavimą ir paliečia šiek tiek kamuolį, nuo mūsų kažkur nueina arba norim greitą puolimą padaryti, ar metam, kur laisvas žmogus gyvai po krepšių metam į eltą, nu tokios klaidos, aišku, mūsų labai žaidėjom per psichologiją. Kartais šiauliai mūsų išmušė iš vėžio, kartais patys įsimušėm, kur nereikėjo, kur galėjom. Sakiau, kad mes turim greitus padaryti, ne stabdyti žaidimą. Kažkur tai likus 4-3 minutėm, dar mes turėjome, tas rezultatas buvo dar neaiškus ir buvo šansą padaryti greitas atakas. Mes jų nedarėme, stojame į pozicinį žaidimą, kur paskui neįmesdavome. Na, galbūt ir psichologiškai žaidėjai pamoksti patikėjo partiją? Nemanau, aš juos perspėjau, kad ne pirmą ir ne du kartus šį sezoną jie pralaimėjo, rasdami rezultatą. Nėra skirtumų ar antram, ar trečiam, keliniu 15 kažkur taip. Šiuolaikiniam krepšiniui čia niekas nesibaigė. Naudinis yra nenumis. Panašu, kad Martinas Junakovičius šiuo metu yra geros labai fizinės formos. Ar kuo paaiškinti tokį gerą jo žaidimą? Nu, gal panašu į tai. Aišku, pavargo gal reikėjo keist, bet baigsiu galėjau rizikuoti keist. Leidžia dėl, kuris nejaučia tuo metu žaidimo, geriau šiek tiek pavargę žaidžiu, bet kuris jaučia žaidimo. Kaip, ar buvo, jau pasilgęs to vyriausiojo trenerio postą? Tai, kad aš visą laiką šalia komandos niekur nebuvau nuėjęs, šalia jos buvau, tai man čia... Apmaudžios rungtynės, todėl, kad namuose pralaimėtų vieną kažkur, tai senais laikais sakydavo, kažkas tai yra kaltas. Tai ką galiu kaltinti save, kad per daug buvo įsitempę žmonės, todėl, kad tai yra principinis mačas, niekas nori būti paskutinis su tais tiesioginiais varžovais. Matomai vyrai per daug įsitempė ir nebuvo taip nusiteikę, kad žaisti namuose, kad laisvai. Kad... Tai ir nėra lemiamas rungtynės, tai yra tiesiog principo reikalas. Tai matyt, mano veikla buvo nelabai vykusi, kol netėjo ketvirtas kelinys ir kaip matosi, kad blogai arba nebėra kur trauktis, tai žaidėjai žaidžia visai kitaip. Buvo gražu žiūrėti, žaidėjom paprastą krepšinį, bet jis toksai buvo efektingas, rezultatyvus ir davė labai daug naudos. Tai turėjau, kad taip panašiai žaistume ir anksčiau. Bet aišku, čia yra tokia situacija, kur negalima sakyti, kad reikėjo žaisti nuo pradžių. Būtume žaidę taip nuo pradžių, bet varžovai galbūt išnaudoja, nes mes žaidėm 4 ir maži, vienas didesnis žmogus, visai nederniais. Čia tiesiog situacija tokia leidė, jeigu būtume žaidę dabar pradžių, tai važuoja būti radę tokių priežasčių ir būtų radęs silpnesnės mūsų vietas. Bet smagu, kad radom išėti, kad neapsijokėm, kad pralaimėjom 30-40 taškų namuose. Tai sugebėjom sugrįžti į varžybas ir čia tas toks abejotinas situacija pabaigoje. Paskutinio metimo, tai yra kaip yra, neturiu kaip čia kam priekaištavo. Galima teikti, jog Stefas Salinas buvo to teigiamo impulso iniciatorius? Aš manau visi, visai kitaip, nes visų pirma, tai mes ne vieną kamuolį perėmėm. Užpuolė, ten ne Setas dirba, Setas gynybai nepersistengė, jis žmogus, bet užpuolė dviesiai ir perėmė ten tos kamuolius ir Šaulys, ir Kristupas, ir Baitkus, ir šitas Cedrikas. Taip, bet jisai polime, taip, jis buvo drąsus, be baimės, metė metimus pataikę polime, tai jisai buvo persibūžinio receptas. Aš šiauliai jau ne pirmą kartą šiame sezone taip sugrįžti į rungtynės paprastu atkarpu čia komandos jaunumu, nepatirtimi tas banguotumas gali būti paaiškinamas ar kuo? Galiu taip, nes klausyti, tai matyti kažkokio turit mintį, kodėl taip klausyti, nes
Ne vienas treneris nenorėtų, kad taip būtų, kad čia žaidžiu taip atsargiai, čia su baime, nes taip, jie yra per daug įsitempę, nes nu, čia tokios atsakingos varžybos, principų reikalas. Ir tik tai tokioj blogoj padėty papuolus, bet nesam sugrįžę ne vienas rungtynes, kai nebėra kur trauktis, tada jie gali žaisti savo žaidimą. O pradžioj, pavyzdžiui, mane labai daug kas stebino, kodėl mes išeinam laisvi, mes galvojam kažkur ten, kur kištą kamuolį, lyg tai kažkaip taip, taip drebėtų rankas, mes nesiryžtam atakuoti nuo pat pradžių. Paskui Alenas metė ten ir sunkius, ir sunkiai įsivaizduojamus metimus, pasirodo, jos galima imtis. Kas trukdo žaisti nuo pradžių? Visiems. Tūkso rankiai. Jauniai jūs ar ne jauniai, bet jūs turėkit tos drąsos